game. Ir 2015 metų prezidento taurės čempionas Laurynas Darbas atliktas. Koks jausmas? Geras, tikrai geras, dėl to, kad visą savaitę buvo daug emocijų, tikrai labai sunkiai. Finale, manau, bus daugiau jėgų, tai tikrai buvo nelengva. Šiandienės varžovas buvo gan stabilus, labai sunkiai, kad reikėjo išlašti tašką. Tai tikrai žiūrėjusi, kad išlašiau iš dviejų sezonės, iš trijų sezonės, tai tikrai labai sunku buvo. Daug kalbu apie ten futures turnyrą, tą tavo lygį, kad tau gal per žemas lygis, bet finalas, tai žiūrovų turbūt tai futures turnyrus kaip nesirenka? Ne, tiek žiūrovų nesirenka, net galima sakyti challengers. Tai čia mano vienint, iki šiol šiemet buvo turnyras, kur daugiausiai žmonių susirinko, tai labai dėkoju jiems, kad palaikė mane visą savaitę. Kokie kiti tavo tikslai, tu planai? Dabar tikrai atsipūsiu kelias dienas. Važiuosiu pasinėlius į Klaipėdą, reikia aplankyti giminės, tai... O paskui jau kaip šį darbą nuo kokių penktadienio, šeštadienio vėl ruošiasi ten turnyrą. Rusijos nėra aukštas, galbūt tu taip pat kažkiek tu galėjai pasinaudoti? Buvo tikrai man pliusas ant jo padavimo, dėl to, kad buvo žemas, tai nepadavinėjo labai gerai. Tai buvo daug lengviau nubreikuoti jį, tai... Labai gerai tas man klostėsi, dėl to, kad pats su savo servu šiandien turėjo labai daug problemų. Tai Lukas su juo daug kartų yra žaidėt, galbūt prieš tai taip pat su juo apie tai pasikalbėti teko? Taip, Lukas pat yra prieš mašą, kur geriau jums žaisti, kaip jis daugiau, ką daugiau mėgsta, tai ačiū Lukui irgi, kad pasakė, kaip su juo žaisti. Kalbėjai apie top šimtuką, netgi šiais metais, tai čia toks mažas žingsnelis? Šiemet nekalbėjau apie top šimtuką, čia sakiau ateity, kokia būtų svajonė pateikti, kaip galim sakyti, ir tikslas. Pirmas šimtukas, o šiemet buvo tikslas gale pabaigti patekti į Australian Open kvalifikaciją. Bet tokias pergalės tiek suteikia tas motyvacijas? Labai daug. Ir labai daug pasitikėjimo dėl to, kad tikrai nėra lengva laimėti namuose, dėl to, kad labai daug atsakomybės yra. Tai tu stengiasi nenuvilti ne tik savęs, bet ir visų, kurie susirinkė tave palaikyti. Bet iš tai viso taurė žinom, kad lietuviai tave pastumėjo į aukštesnį lygį. Tai tu žinai prezidento taurę, žinai, kad čia grįši ir pasimsi reitingo taškų už čempioną ar kitą metą grįši pasimti. Nėra taip lengva grįžti ir pasimti, bet tikrai žaisti Lietuvoje tave pastumėjo vis tiek žmonės. Tu pamatai, kiek už tave serga, kiek tenisas Lietuvoje auga, tai tave daugiau motyvuoja. Tai ir mums nesinga patama, dėl man, Richard, Lukui ir visiems kitiem. Mūsų jaunimai yra labai didelis dalykas. O skaičiuoji? Prezidento turės? Dėl ateities žiūrėsim. Jeigu išėjusiu žaisti, tai visada malonu grįžti ir žaisti iš turnyro. Bet geriau būtų negrįžti, nes tada... Aišku, geriau būtų negrįžti dėl žaisti aukštesnio lygio turnyros. Žiūrint kaip grafikai klostys. Šiandien susiklostė, kad galėjau sužaisti, tai taip važiuoju. Laurynai, jau skaičiuoji, kiek jau esi turnyrų laimėjęs? Ne, neskaičiuoju. Kelintas čia? Neįsivaizduoju. Aš žinau, kad šiemet tai trečias vienetas, o kiek karjerui nežinau. 12 future.
Dėkui, išskirčiavim. Laurinai, vertinant tai, kiek čia susirenka žmonių, kaip manai, Lietuva galėtų kokį aukštesnio lygio turnyrą imtis organizuoti? Aš manau, kad galėtumės. Manau ir sąlygos, nuo iš kur nuo sponsorių daug kas priklauso, kiek surenka sponsorių, dėl to, kad tikrai yra nelengva surenkti aukštesnio lygio turnyrą, dėl to, kad reikia 3-4 gubai daugiau finansų. Bet manau, kad tikrai galima ir gal net galim daugiau tokių turnyrų padaryti, kad ir mūsų jauniems žaidėjams kuo daugiau turnyrų yra, jiems to lengviau eiti į priekį tobulėti.